Pradėsime apdovanojimo procedūrą, baigėsi galas žvejybos. Iš viso sugauta 68 žuvys, bendras svoris 439 kg ir 800 gramų. Vidutinis svoris 6 kg 470 gramų. Kiek prisimenu iš praeitų metų, tai vidutinis svoris irgi buvo apie 6 kg. Tai palyginus su praeitų metų pavasario varžybom, tai yra labai panašus. Didžiausia žuvis 13 kg 750 gramų. Pradėsim apkotus. Pradėsim apdovanojimų ceremoniją nuo teisėjų, kuri mums visiems padėjo žvejotėse varžybose. Mums teisėjavo vienam gale kablys Kauno klubas. Ir štai atstovas Giedrius Loda, norėčiau jam padėkoti. Maikutės vėliau, ne? Tai labai trumpai. Ačiū už tokį gan sklandų bendradarbiavimą. Nepykite, jeigu kas nors buvo ne taip iš mūsų pusės, stengiamės, aišku, nesam profesionalūs tokių varžybų teisėjai. Manau, kad, sakau, stengiamės kiek galėjom. Kas buvo ne taip, nepykit, šiaip ačiū organizatoriam už pasitikėjimą. Galbūt, jeigu turėsim jėgų ir laiko, padėsim ir kitą kartą. Manau, kad tiek. Ačiū, Giedrius. Norėčiau padėkoti Dominikui Kotelnikovui, kuris turėdamas 8 metus ištvėrė visas varžybas kartu su savo tėvuku jau senu žvėriu. Apdovanojimas specialių prizų sertifikatų. Jaučia tavo dovaną. Nu, daug dabar ranką dar paspausiu. Tikiuosi, kad užaugs toks pats geras žvėris kaip ir tėvukas. Taip, toliau pradėsim nuo komandų apdovanojimų atminimo prizais. Rėmėjas įsteigė atitinkamus dalyvavimo sertifikatus, medalius padarė, pagamino specialias Galaxy Carp maikutes. Pradėsiu. Taip, LT United, Šarūnas Kasiulis, Edvinas Kasiulis, Vilius Kasiulis, visa šeimina. Davai. Čia vienas. Jūsų prizas. Sveikinu. Už dalyvavimą. Čia yra apdovanojimų varžybai, kur dar vienas dalyvis? Neatlaikė. Neduokit ger daugiau jie. Bet mažiau irgi. Yra visi dalyviai apdovanojimai sertifikatai. Taip, Šarūnas Kasiulis, Edvinas Kasiulis ir sūnus. Nuotrauką padaryti. Sveikinu. Vaikutės. Jeigu yra galimybė, dar pasirinkti. Dar starbaito tašės pasirinkti, čia kelių dar likusių yra. Jums labiausiai pasisekė. Kas tas teorija? Galima pasirinkti. 19 vietoj Galaxy Carp antra komanda, Raimondas Jablonskas. Čia ne visai 19, bus 14-19. Ir Audrius Barisas. Neatlaikė. Sujungti neįmanoma visai. Niek nelaikė. Pala. Nu, aš jau noriu. Sekantis komanda Maurai, mano kaimynai. Per visas varžybas girdėjome juos. Alvydas Koržovas, Egidijus Pakauskas, Nerijus Vitoris.
Vienas neatlaikė. Kuo toliau į galą, tuo labiau net laikiusi. Jo, tai čia nieko neliko jau daryti. Būtas, jeigu sakė vienas, kad tyčia pasileisiu, tai kad užsivers pėdžių. Eikit pasirinkti padaryti. Maurui duok kesą, jam tiks. Sekanti komanda 3 promilės, Audrius Mitravičius ir Darijus Liobė. Truputį arčiau, jo tas užrašas gerai matosi. Ne, o tau truputį toliau, bet tas užrašas gerai yra. O, Kesu, išmokinai fotografuoti, dabar turėsi bėdų. Stot, lygiuot ramiai, įsiskaičiuoti, pirmas, antras. Następna drużyna z Polscy Aderkarp Team. Darius Dziękuję bardzo. Daugelis komandų per šitas varžybas kartais būdavo stresuoja, įvairių ten buvo niuansų, tačiau viena komanda be streso visas varžybas normaliai žvejojo ir susilaukė apdovanojimų. Be streso. Arijus Balčiūnas ir Eugenijus Juodis. Jie ir dabar be streso, va? Taip. Eugenijus. Pakartok, nes tavo lašiukai krenta, daryk po 2. Atrodys veidai girti paskiau. Užpilti. Viena iš šiuose varžybose dalyvavusių komandų jau nuo praeitų metų dėka mūsų kolegos Mariaus šaudo tuščiais šoviniais, tai čia Galaxy Carp Lietuva, Darius Surgautas ir Andželika Surgautinė. Pažiūrėsim po 9 mėnesių. Darius. Dariau, lauksim rezultatų po 9 mėnesių. Kodėl nesifokusuoja? Tai gerai. Vakar buvau nuėjęs per pietus patikrint, palapinėje buvo tuščia, nieko ten nebus. Atskirose palapinėse miegojo, žiūrėjau, kad ten dvi. Autobusiukas.